Per paskutinius kelerius metus Lietuvoje drastiškai pasikeitė žmonių laidojimo tradicijos. Jei prieš 30 metų buvo kremuojamas tik vienas kitas, tai dabar atvirkščiai. Daug rečiau yra laidojami palaikai. Tam įtakos turi laidojimo vietų stoka, vėliau brangi kapaviečių priežiūra. Bet sakyčiau, kad ne vienas pasirenka lengvesnį kelią – mirusį jį kremuoti, kada gedėti prie artimo žmogaus urnos yra ne taip liūdna ir skausminga. Ką apie tai galvoja lytiškiai? Nu ką, žinau, mes dar, kai vyresnio amžiaus žmonės, mes dar nepripratė prie to kremavimo. Kažkaip tai man nelabai. Buvau keliuose laidotuvėse, jau aš tai žinokit, kažkaip nesijaučia, kad ten laidotuvės. Urnukė ta stovė ir taip jau nieko doro. Jautiesi kai kokiam, pokyliai va tokiam tik tai pasėdė ir tiek. Gal kremavimas labiau toks priimtinesnis, nes netaip skauda būna. Aš, pavyzdžiui, norėčiau, kad mane laidotų, kaip jau įprasta buvo visuomet. Čia žmogaus pasirinkimas. Žmoną laidojau, nes jį pasirinko būt palaidota. Mes kalbėjom apie tai. Aš irgi to norėčiau, bet, kaip ta sakė, mes jau nežinom, ką su mumis padarys teisingai. O dabar tų vietų kapinėse pats matėt, kas darosi. Mažai. Tai iš kitos pusės vėlgi, kaip ir pats Danieliu minėjai, jei žmogus sužalotas, jau ten nėra ką žiūrėt. Kiti netidengia karsto, kiti dėl to kremuoja, neseniai palaidojau draugą, jį kremavo, nes jį buvo baisu žiūrėt. Tai aš sakyčiau, žinok, 50-50, bet daugiau linkstu į tą pusę, kad laidot po senoviai. Nežinau iš tikrųjų, bet manau, kad kremavimas taps populiaresnis ateityje. Tradicija tai labai keičiasi, gal iš kitos pusės ir gerai, tos urnelės mažai vietos užima ant kapų. Mes nestovim vietoj, supranti. Nestovim ir stovėti vietoje neapsimoka ir daug kas keičiasi ir tos mados ir Helovinas dabar atei ir viskas tradicijos keičiasi. Aš sakau, aš tai pavyzdžiui laikyčiausi tradicijos senos, o kaip bus taip mes jau neišvengsim, mes nežinosim patys. Danielius net, visur Danielius dalyvauna.